Kas sakė, kad pinigai ant medžių neauga? Turi miško, turi ir pinigų. Kartu su medžiais auga tavo turtas. Miško aukcionas.lt. Tęsime oponentus. Po kokių dviejų, gal mažiau negu dviejų valandų baigsis Lietuvoje karantinas. Šiandien studijoje Aušrinė Norkienė, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, taip pat Viktorija Čmilytė Nilsen, liberalų sąjūdis, Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, Rina Šiaulienė, Lietuvos socialdemokratinė darbo partija ir Viktoras Uspaskich, europarlamentaras darbo partija. Ponia Uspaskich, dėl tų, kur jūs palietėte tą skaudžią temą, tai yra kitos mirtis arba kitos lygos, kur žmonės nesulaukė dėl to, kad tiesiog visas dėmesys buvo kreiptas į korona ligonius ir tą mes iš tikrųjų matome. Kiek žinau, jūs turite labai konkretų pavyzdį, jūs jo dalinote savo Facebook profilyje. Galite trumpai pasakyti? Mes dabar turim apie 200 pavyzdžių, kuri mums atsiuntė žmonės informaciją, tai dar ne viską. Todėl, kad mes nagrinėjom šitą temą ir čia jau pavyzdžių daug. Ir infekcija, gangrenos, insultai, širdies ir dauguma kitų dalykų. Profilaktika, žmonės sergantis, jau ketvirtą ar kokį ten penktą stadiją vėžių, reikalinga greitą pagalbą, jie visi buvo nustumti arba sutiko tokį uždarą duris ligoninės. Ir tai yra, žinokit, žmonėms labai skaudu, todėl kad jie visą gyvenimą mokėjo, taip sakant, sveikatos apsaugai, savo sveikatos apsaugai ir nebuvo jiems suteikta tą pirminį pagalbą. Vienas dalykas, ir vėlgi aš noriu grįžti dėl tos komisijos. Aš valstiečių tokiu, pavyzdžiui, pats sukurčiau komisiją, todėl kad ašgi sakiau, tai nepersikuoti, tai reikia išnagrinėti, kokios buvo klaidas padarytas, atskirai kiekvieną ligoninį nepadarys, ir tai būtina padaryti, nes klaidų buvo daug ir ypatingai dėl paliktų žmonių likimo valiai, tai tikrai faktas. Dėl tų pačių pinigų tikrai jūs galima išnaudoti daug efektyviau, to labiau liberalai tai puikiai supranta. Padaryk tos pinigus per tą verslą su mažesnį mokesčiai, nu, tai visiškai kitas efektas būtų. Tie patys pinigai, ta pačia parama, tik bus panaudota per lietuviškos prekės kilmės. Taip, Viktorai, jūs tą jau sakėt, net nebejoju, kad jūs būdamas valdžioje kitaip elgtumėtės. Ponė Irena Šiaulienė, jūsų reakcija į Viktoro kalbą apie tai, kad vis dėlto iš tikrųjų daug kitom lygom sergančių žmonių nesulaukė pagalbos, galimai mirė arba pasunkėjo jų būklė. Ką jūs į tai galėtumėt atsakyti? Na, tai yra faktas, kadangi buvo sustatytos planinės operacijos, galbūt per ilgai jos ir pradinė, na, pritarčiau, reikėjo tokių priemonių ir kada buvo suvokta, na, savitumas šito viruso ir taip toliau, reikėjo anksčiau spėjau atnaujinti ir dabar pagrindinis išbandymas tikrai bus labai rimtas sveikatos sistemai, kaip bus priimti tie žmonės, kurie šitą laikotarpį karantino, tai yra su onkologinėm ligom, kraujagyslių ligom ir kitokiom ligom, praktiškai, jeigu taip pavyzdžiui sakant, specializuoti žmonės, liko be pagalbos, be konsultacijų, užsitėsi, na, visiškai sugriuvo operacijų planai ir taip toliau. Čia tikrai sveikatos sistemai reikia pergalvoti ir pasirengti, jeigu dar kalbam apie antrą tokią pat bangą, kaip, kad žmonių sveikata būtų apsaugota ir nenukentėtų. Gerai, dėkui. Ir išėjo dabar, kad įprūpinamės koronaviruso ligoniais. Gerai, ponia Aušrinė, jūs sutinkate, ar ne, turbūt su kritika dėl to, kad, na, sunku prieštarauti faktams, ar ne? Tai, ką dabar kalbėjo Viktoras Uspaskich, ką patvirtino Irina Šiaulienė, turite dar kokią repliką tą temą? Tikrai taip, aišku, tos skaudžios patirtys, netiktis, tai mūsų pamokos. Ir manau, kad tikrai
įvertino ir ligoninės, ir pati ministerija, aš manau, tikrai analizuoja ir teikia rekomendacijas. Ir... Ar valstiečių frakcija tai, ką dabar skalbėjo, reiškia, mūsų pašnekovai, ar jie ketina, ką Viktoras Uspaskichas sakė, patys išsitirti, nelaukdami, kol tirs nauja valdžia, jeigu tokia, kokia jinai bus po Seimo rinkimų, mes nežinom, ar jie patys ketina, valstiečiai, jūs vis tiek frakcijos lyderio pavaduotoje, analizuoti ir save biški išsiplakti, kad kiti neplaktų jūsų? Tikrai to dar neaptarėme ir iki šiol tikrai neketinome. Tiek to laiko iš tikrųjų dar reikia įgyvendinti bent jau priemonės visas sumanytas ir žiūrėti, kaip jos veikia. Eigoje mes taip pat taisome daug ir priemonių, yra kurios tikrai labai pasiteisino. Užimtumo tarnyba, ką tik praėjusį savaitę penktadienį paskelbė, kad nebėra jau lėšų, kurias dar papildomai skyrėme dėl veiklos keitimo. Tai yra, aišku, tų gerų pavyzdžių yra ir prasčiau veikiančių priemonių, bet, kaip aš ir minėjau, tai darome pirmą kartą, bet su visais geriausiais norais, kad ir verslui, ir žmonėms būtų tik tais geriau. Šiek tiek apibendrinant laidą, laikas eina į pabaigą. Radvilė, jūsų vertinimų karantinas, kaip atsilieps Seimo rinkimams? Tiesiog labai nesiplečiant, bet kokią įtaką karantinas, jo rezultatai, jo pasekmės, galima antra banga, jeigu tokia bus rudenį, kaip tai vienai per kitai paveiks mūsų pasirinkimą spalio mėnesį, kaip jums atrodo? Na, aš manau, sunku pasakyti, vis tiek yra žmonės, kurie turbūt remia ir betodairiškai galbūt remia valdančiųjų pasirinktą problemų sprendimo būdą, kiti, kuriegi mato ydas ir tam tikrus trūkumus, tai prognozuoti mano galva yra sunku. Faktas tas, kad pastangos iš valdančiųjų pusės buvo didelės, tiek kiek matėme jos eteryje, tiek kiek buvo padalinta pinigų. Tai turbūt bet kokiu atveju tai turės vienokią ar kitokią išraišką balsavimo rezultatuose, bet aš manau, kad žmonės vertina ir tai, kad turi būti ir racionali politika, politika atsakinga, kuri būtų orientuota į ateitį, galvojant, kaip mes gyvensime po spalio 24 dienos, kad ne viskas yra vien tik tai mąstymas ir galvojimas, kaip laimėti rinkimus. Tai mes žiūrime ramiai, mes turim savo siūlymus, mes juos teikiam ir per karantino laikotarpį, kai ką buvo atsižvelgta, tai ramiai žiūrite, Radvilė. Taip, bet tiesiog, jo, dėkui, mintis jūsų aiški. Viktorija, šiandien negaliu praleisti progos ir jos nepraleidžiu, nes šiandien paaiškėjo, kad jūs pasiūlėte Viktorui Pranckiečiui vesti sąrašą, aš taip suprantu, bet nesiprantu. Labai trumpai galite pasakyti, koks čia posūkis liberalioj politikoje? Tikrai nepasiūlėme Viktorui Pranckiečiui vesti sąrašą. Tiesiog pasiūlėme kandidatuoti iš visą rinkimą. Tai tas ir posūkis. Atsakymo dar neturit, kaip suprantu, ar ne? Ne, artimiausiu metu turėsime, mūsų partijos reitingavimas bus kitos savaitės pabaigoje, tai manau, kad iki to tikrai turėsime Seimo pirmininko atsakymą. Jūs trumpai, Viktorija, dėl pasekmių Seimo rinkimams karantino. Žmonių lygom jau aptarėm pasekmes, o partijoms? Aš manau, kad labai neapibrėžta dar yra situacija ir sunku prognozuoti. Vienai patrodo šiandieną, visai kitaip gali atrodyti už poros mėnesių, bet tai priklauso ir nuo to, ar valdantieji mėgins manipuliuoti antrąją galimą viruso bangą, ar bus tokių šiek tiek politinių pažaidimų su karantinu, su naujais griežtinimais, su informacijos kanalų, tokių užvaldymų, galima sakyti. Ir žinoma, labai svarbu tai, koks bus vertinimas, objektyvus vertinimas to, kaip mums pasisekė susitvarkyti su pirmąja banga. Nes tikrieji rezultatai, tikrosios pasekmės žmonių sveikatai, psichologiniai sveikatai, jos šiandieną dar neįmanoma jų tiksliai vertinti. Kai turėsime visą statistiką, kai galėsime palyginti mirčių skaičių, ligų skaičių, lyginant su praėjusiais metais, pavyzdžiui, tuomet galėsime daryti išvadas. Ir aš manau, ačiū, kad... Ačiū, Viktorija. Dėkui, ponia Irena, jūsų vertinimu, kaip atsilieps
karantinas, pavyzdžiui, jūsų partijos sėkmė rinkimuose arba nesėkmė? Rinkėjas nuspręs, kaip atsilieps, bet šiaip visas pasaulis pripažįsta, kad koronavirusas pakeis ir ekonomiką, ir mūsų socialinius įpročius, sveikatos apsaugą, technologijas. Dar kartą noriu akcentuoti, kad mūsų visuomenė sėkmingai susidorojo su tuo išbandymu, gebėjom dirbti internetu, parodė mūsų technologinį visuomenės pasirengimą ir moksleivių pamokos vyko, studentų paskaitos, darbas iš namų, susitikimai, verslo, pokalbiai, gydytojų konsultacijos ir taip toliau. Žinoma, daugelio dar dalykų mes nežinome iki rudens ir bus matyti, ar mes gebėsim išlaikyti šį. Nu jo, čia dar ruduo, aišku, gali parodyti. Ar prasidės antra krizė ar ne? Suprato mintį, ponė Irena. Ponė Viktorai, labai trumpai jūsų vertinimu, kaip tai atsilieps opozicijai karantinas per rinkimus? Nu, aš to norėčiau kažkaip tai kreiptis į pačią visuomenį, kad visuomenė jungtų savo kritinį mąstymą. Reikia žiūrėti, ką ir ką šita vyriausybė darė valdančioje daugumą iki karantino. Karantinas tai nėra nei jų nuopilnas, nei ką, taip pat mokesčių mokėtojų pinigai, to labiau ateities kartos pinigai, kuriuos reikia dar uždirbti, atiduoti, gražinti. Tai yra norėtųsi, kad visuomenė būtų sąmoningesnė ir vertintų darbus, kurie reikalingi klasikinių tokių pobūdžių metu. O jeigu kalbėti apie pačią vyriausybę, sąžiningai pasakęs, imponuoja Saulės Skvernelis, todėl kad tai yra vienas iš premjerų, kuris buvo atviresnis ir dėl to turbūt visuomenė jį daugiausiai vertins, todėl kad jis buvo vienas geriausių premjerų, galbūt ir geriausių šitoje vietoje. Išgirdom ir visą kitą, ką darė ta valdančioji dauguma, tai galiu pasakyti, kad tai neturi būti karantinas skaitamas kaip nuopilnas ten. Niekas supratau, jo, jūs jau tą mintį sakėte, lieka minutė. Ponia Aušrinė, ar žaisite su antra banga, jeigu tokia bus, kaip sakė berods Viktorija Čmilytė? Tikrai ne mes išgalvojame tą koronos virusą, ne mes žaidėme su ta pirmąja banga. Ir tikrai neketiname, man tai keisti tokie mąstymai. Bet iš tikrųjų, aš tik galbūt noriu pasidžiaugti, kad mes visi bendrų pastangų dėka įveikėme tą pirmąją bangą. Tikrai ir mūsų ir mirtingumas, ir sergamumas Europoje tikrai vienas iš mažiausių rodiklių. Ir džiaugiuosi iš tikrųjų, kad tikrai visi bendrai susitvarkėme, buvo atsakingi, nepuolėme į paniką. Čia ne taip seniai ta padėka buvo, ar ne? Ačiū Lietuva, vyriausybės organizuota, čia jūs tą norite irgi pasakyti, ar ne? Žinoma, o kodėl mes taip lietuviai kažkaip įpratę labiau plakti, bet reikėtų ir pasidžiaugti. Tikrai, mes tikrai visi surėmę pečius, saugojom. Na, tikėkimės, kad jeigu ir bus antra banga, jinai nebus tokia, kokia buvo pirmoji. Tikrai. Dėkui Viktorijai Čmilytei Nilsen, Radvilei Morkūnaitei Mikulėninei, Irenai Šiaulienei, Viktorui Uspaskich ir Aušrinei Norkienei. Ačiū žiūrėjusiam šią laidą. Likite su Lietuvos ryto televizija. Kas sakė, kad pinigai ant medžių neauga? Turi miško? Turi ir pinigų. Kartu su medžiais auga tavo turtas. Miško aukcionas.lt